Svarbiausia šiandien buvo pasiekti pergalę, tą padarėme, sužaidėm tik tai vieną kelinį, taip kaip mes norėtume, leidom šiandien žaidėjams mažai ką pajausti ir jie tą žaidimą pajautė. Ir metė ir gerų metimų, ir sunkesnių. Per daug mes apie tai, šitas rungtynės mes turbūt turim pamiršti kuo greičiau. Turim ruoštis labai svarbiam rungtynėm BCL'e. Šitose rungtynėse buvo svarbu išrotuoti žaidėjus. Šitose rungtynėse buvo svarbu neatskleisti keletos taktinių reikalų, kurios ruošiam sekančiam rungtynėm. Ir jo, pagrindinis buvo tikslas pergalė. Tas startas buvo 12-21, kur labiausiai strigot pirmo minutę? Sakiau, pagrindinis buvo rungtynių pradžia, arba mes ją leidžiam pajaust, arba mes kontroliuojam to žaidėjus nuo pat pradžių, šiandien žaidėjai nusprendė leisti jiems pajaust ir žaidėjai yra geri skoreriai, mažiai kai tą turi, jeigu dar daugiau žaidėjų, kelis daugiau žaidėjus turėtų, tai dar geriau atrodytų. Briunkė ir Inglišas primėtė daug taškų pirmoji pusėje, bet po pertraukos jau tą problemą tarsi išsprendėt. Ką labiausiai keitėt ir ką akcentavot per pertrauką? Nieko nekeitėm, tiesiog pasiginėm taip, kaip privalom gintis visas rungtynės. Nežinau, gal kažkiek žaidėjai pasitaupė šiandien. Nedarom dėl to tragedijos, sakau, pagrindas buvo pasiekti pergalę. Kas skiriasi pirmoji ir antroji pusėje, tai būtent fiziškumas gynyboje, apie kurį kalbat, ir kalbant apie antro šanso taškus, pirmoji pusėje jų buvo mažiau ir tada atsirado ir greiti taškai po pertraukos, tai kur būtent pavyko tą fiziškumą atrasti, ar tiesiog reikėjo prisibelsti iki žaidėjo ir motivuoti juos, ar kažkaip kitaip rado tai? Sakau, nėra čia jokios tragedijos, kad šiandien nežaidėme su aukščiausių lygių. Man svarbiausia, kad aukščiausių lygių mes dabar šiuo metu sportuojam, treniruojamės. Nėra paslapti šią savaitę, labiau mes ruošiame sekančiam rungtynėm su Falko negu su Mažeikiais ir akcentus dedam tenai. O kas pasikeitė, žaidėjai kai kur priėmė labiau asmeniškai, kai kurios žaidėjus ir tiesiog padarė tą skirtumą ir pagrindiniai žaidėjai sėjusi paskutinį kėlinį. Aišku, praleidom labai daug taškų, tas nėra nieka malonu, bet nėra jokios tragedijos, nes treniruojamės gerai. Jeigu būtų treniruotės prastos ir tokios rungtynės, tada jo, kažkoks signalas būtų, bet dabar tiesiog judam toliau ir imam tašką. Tai kiek svarbi ir atsakinga, ta bus kita savaitė, apie Falko minėjo, bet dar laukia ir Vilniaus derbis, turbūt jo daug kas laukia čia ir kaip visada principinės rungtynės bus. Be abejo, principinės, tikimės, kad žiūrovai išpildys tribūnas ir jos dominuos ta mūsų raudona spalva ir ta aprangos koda teisinga vilniečiams dėvėt. O visa kita, tai aišku, sunku dar šnekėti apie ateinantį sekmadienį, kai yra tas trečiadienis, kur visi akcentai dedamės tenai, svarbiausia, visi sveiki šiuo metu esame ir manau, kad tas dar dvi dienas išnaudosim teisingai pasiruošti kovojo paskui, grįžę, jo, vilkam ruošimės, dabar jie gerai yra bangoj, gerai labai atrodo, tiek tarptautinėme fronte, tiek čia vietiniam, tai bus daug reikalų, bus gražios, manau, rungtynės ir papuoš tą savaitgalį prieš FIBA langus. Nu ką, žiūrom, tai galvoju, buvo įdomios rungtynės, ta prasme, nes taškų daug, dėjimų, sakau, kaip ir tikrai aš šiandien, žinot, kaip bebūtų, kad ir buvo ten 26 taškai, bet tą pradžią pirmus kėlinius matėsi, kad žaidėjai, nu, užsivedė. Man tokie, gal ne visi ten viskas ir, sakau, mes pradedam tuos keitimus ir pavyzdžiui, ten vienas momentas, ten kokie trys kamuoliai prarasti, du vienas, nu tokiai, žinai, nu, prieš tokiai komandai duoti įsižaisti yra labai sunku. Tai bet galvoju, gerai, kas nežiūrėjo rungtynių, rezultatas iš vis gražus. Bet aš galvoju, už pirmą pusę, tai mums tikrai galėtų parašyti kokie 9, ne? Gerai žaidėm, viską tik tai sakau, turim vieną, manau, bėdą, kad mes, kai žaidžiam komandiškai, kai vyksta deriniai, kažkas vis tiek gaunas, nes varžovas padaro irgi kažkokią klaidą. Mes nustojam žaist, va tas mūsų ir lieka tokie, visi stovim, nežinom, ką daryt, tai, sakau, truputį gynėjai lyg tai ir pasikeičia, lyg tai ir turėtų, bet nekaip nėra, te labai trysia žaidė, bet problema, aišku, didelę problemą turim, ką jūs šiandien labai gerai sužaidė, kiek iš 31 efektyvumo, bet vaikai žaidžia 34 minutės.
tikrai šaunuolis, tikrai viskas, aš manau, viskas su juo gerai, bet, nu, sakau, mes ieškom, labai intensyviai ieškom tokio panašaus kaip jis, gal daugiau ketvirto, kuris paimtų daugiau kamuolių, tai ką jūs, kaip, vat, pavyzdžiui, šiandien Fenerio, jau kaip ir Feneris, manau, jei pažiūrėt Feneris, nu, minus 3 efektyvumas. Tai esmė, kad tokiu momentu galima ką jau būtų panaudoti trečioj pozicijoj su savo metimu. Tai va, tai, bet žinot, sakau, čia visi taip, žinot, tą duoda spaudimą, viskas čia baim, bet suprantat, esmė, kad paimt tam, kad paimt žmogų, irgi sąlyginai, nu taip, sutinkam, kad buvo padaryta ten gal klaidų, tų komplektacijų visokių, visa, ten viskas, nu ką padarys, reikia iškentėti. Reikia iškentėti tą dalyką ir bandyti kažkaip po truputį eiti į priekį. Ko pats aiškinat tą startą? 21-12, net pirmavot, plus 9 turėjot ir šį pirmą kėlinį laimėjot. Ką aš dabar papasakau? Mes paruošėm, porą turėjom paruošę derinių, pradžioj išėjimą ir mes sukom, da, gal ir ne visą laiką teisingai, bet visi žinojo, kas turi gauti kamuolį. Nesustojo. Ir vis tiek sakau, kaip bebūtų, kurioj situacijoje irgi darė klaidų. Jie, aš manau, irgi atvažiavom, jie nebuvo labai gerai nusteikę. Galvoju, čia mažykiai atvažiavo, užmėtysim tokio polimo, mes žinot, kažkaip, nu vis tiek, kaip sakant, namie pralaiminėjo, nesinori tuo po 40 taškų pralaiminėti. Aš irgi šiandien galėjau išleisti tos visus pasižais, bet, nu, žinot, nėra tas, o dabar sakau, kaip bebūtų, ten atlūšim tuos taškus, viską, nu, nėra pati blogiausia, kaip sakant, nuotaika, kad taip sužaidėm su rytu. Bet sakau, bet tas startas ir yra tas, kad mes užaidę, ką buvom pasiruošę, mes žaidėm realiai. Žaidėm ir atsirado labai daug opcijų, kur mes taškus pelnėm. Nu, kiek kenčiat dėl priekinės linijos, nes irgi labai šiandien vanderlistas... Jūs turbūt suprantat, nereikia, aš nenoriu, kaip sakant, komentuoti, tik tai aš galiu pasakyti vieną dalyką. Šiandien nežinau, kas atsitiko su Zdanavičium, jis atkovojo 11 kamuolių, tai nežinau, nes vidurkis jau buvo 2,5 kažkur. Tai mes, kaip sakėm, gal šiandien truputį tas noras viskas, nu... Daug, 11 taškų, bet, nu, ką mes, nu, įsivaizduokit, Zdanavičius pas mūsų pagrindinis centras. Turbūt visi suprantat, kad šitam krepšinį gynėjai, kaip viskas gerai, penktas ir pirmas turi žmonės būt, kurie, tai mes tikrai, net čia šiandien, tai, žinot, tokios rungtynės, kaip sakau, bet mes su kitom žaidėm, su Kėdainiai, žaidėm su Klaipėda, KMT, mes labai daug, mes gaunam apie 40 taškų po klaidų ir po antrų šansų, įsivaizduojat. O čia su kažko žaidėm su Kėdainiais, gal 54, jūs įsivaizduojat. Čia yra, nu, čia, wow, nežinau, ar tokie skaičiai, kur yra iš vis. Pirmoji pusė privertė taškų, kaip ir minėjot, Brunkė ir Inglišas buvo akcentas per juo žaist, galbūt varžovų silpnesnės vietas. Kas liečia, sakau, vėl tas pats grįžtam, kad ta buvo tvarka tokia, kad pradžioje tikrai akcentavom ketvirtą numerį, jis nuėjus ir pataikė laisvas. Galima skaiti iš toli, Brunkė, viskas. Po to jie pradėjo keistis, 1-5, nu vis dėlto, kaip bebūtų, šiai minutė Inglišas tas 1-1, ties tritaškis pas jį vis tiek yra stipriausias. Ir mes žaidėm, pataikė tuos fantastinius, galima skaiti, tris tritaškius iš toli laikėmės. Taip, o tai, žinot, čia pagal, tas planas yra toksai, pasiruoši komanda tokia, kai rytas, bet kada gali rungtynių metu pakeisti tą planą. Gali su tokiais kūnais keistis visi, vėl kažką sugalvot. Tai, žinot, tas planas ruošėsi, kartais reikia improvizuoti, o improvizuoti vis tiek aikšteliai daugiausiai žaidėjai, treneris negali minučių 10, kad keist viską planą. Startas kol kas 1-7 ir dabar laukia vėl Žalgiris rytas, tvarkaraštis neišlengvųjų. Neišlengvųjų, tikrai neišlengvųjų. Skau, mes, man asmeniškai, kai treneriui norisi įkvėpti, nes, nu, žinokit, nėra lengva. Tikrai nėra lengva, nes, kai sakau, žaidėjų tas trūkumas, kai kurie žaidėjai, kaip bebūtų, vis tiek, nu, čia gal pradžiai, aš sakau, kai būdavo tos kritikos duodavo, nesinori nei kritikos, bet aš tik noriu pasakyti, kad, nu, nėra jam, nėra lengva. Buvę žaidėjai ten, kaip sakant, biškiai atėjo iš nacionalinės viską ir žiūrime, stojus, ypač gynybose mes labai kenčiam. Nežiūrim, kaip žiūrim video, tai, nu, tikrai daug klaidų, aišku, visi daro klaidų ir ant galo matyti ir patyrę žaidėjai, bet, žinot, kai klaidą padarai
norėdamas atiduoti kamuolį žaidėjui, kuris įmest, būna visko, o kai klaidą padarai, stovi ir meti kažkur perima, nu, ir gauni tuos tris taškus, nu, tai sakau. Bet šiandien aš jums galiu pasakyti, man kažkoks net truputį pozityvas jautėsi, kaip tokios absoliučiai kitokios rungtynės, kai su Kėdainiais. Mes su Kėdainiais pradėjom ir trečio kėlinio aš pradžioje realiai žiūrėjau, kad mes, gal, nu, ta prasme, negražu taip sakyti, bet, nu, aš žiūrėjau, kas čia bus, dar buvom grįžę iki devynius, bet, nu, aiškiai matėsi, kad, nu, mes absoliučiai, kai su šiandien energija, tada absoliučiai jokios energijos nebuvo. Tai va sakau, mūsų to komanda tokia įdomi, mes, žiūrėk, kad mes startą pradėjom, galėjom prieš Vilkus laimėti, abidvi rungtynės prieš Šiaulius galėjom laimėti. Su Lietkabeliu geras rungtynės laimėjom prieš tą patį Neptūną. Žaidžiam sekančias 30 taškų, 40 taškų Utena. Nu, suprantat, va tokį, va, kad ne, aišku, traumos, pagrindinis centras, Staniulis, viskas čia, tie dalykai jaučiasi. Bet aš galvoju, reikia, žinot, yra komanda tada, kaip sakau, pasirodo, kai yra sunku. Kai lengva, tai žiūrėkit, visiems treneris vaikšto, šlipsą mėto, viską, ką nori, vadovai, visi žaidėjai, visi yra patenkinti. O tai yra tada, kai sunku. O esmė yra, aš visiems sakiau, praeitais metais buvo kodėl lengviau. Todėl, kad buvo kokias šešios komandos, prieš kurias galėjai paimti taškus. Pasvalys, Gargždai, tie Šiauliai, iš vis nežaidė, Klaipėda, Cibetas. Suprantat, buvo šiais metais pas ką paimti. Visi taip, žinot, aš irgi galvojau, kad Cibetas, mes ir Kėdainiai būsim tokį, nu, ta prasme, nu, tokį tikrai outsiderį. Cibetas gerai žaidžia, Kėdainiai kaunosi ir mes tengiamės kautis. Nėra, kad mes atvažiuotų, pavyzdžiui, Klaipėdą ir skitum, kad mes pralaimėsim. Tai mes tengiamės, žinot, sakau, labai sunku yra, kai nėra žmonių per treniruotės, žmonės žaidžia ne savo pozicijose, jeigu jie būtų aukšto lygio. Kai sakau, žaidėjai, tai tu atėjai, sudėliojai, jie visi iš savę truputį viską. O čia reikia, suprantat, ne toj pozicijoje pastatėjai, žiūriu, darom ir nėra. Čia tikrai ne tai, kad kokia kritika savo žaidėjom, bet nu, tai yra gyvenimas. Ir mes, aš manau, žaidėjom, sakau, tą patį nu, mes turim eiti į priekį. Turi tai, šitus dalykus, ką mes susitarę, turim, kaip sakant, įgyvendinti.